Sveiki visi, mano vardas Kamilė. Šiandien jums greitai noriu parodyti savo rekomendacijas, kadangi artėja Black Friday, išpardavimai drauge, jie tikrai bus. Noriu parodyti makiažo priemonių mano rekomendacijas, ką tikrai rekomenduočiau, ką pati naudoju kasdien. Tai yra mano mylimi produktai ir tikiuosi, kad jie taps ir jūsų mylimi. Prieš pradedant, visada raginu sekti draugo Instagramą. Aplamai visą socialinę mediją, TikToką, Instagramą, YouTube'ą, viską mes turim. Ir taip pat galite sekti mane Instagram'e ir pradedam daryti šį makiažą. Šį makiažą sukūriau su tais produktais, kuriuos rekomenduočiau. Labai gaivus ir paprastas per 5 minutės pasidaryti šį makiažą. Taigi pirmasis ir vienas iš produktų, kuriuos tikrai rekomenduočiau išmėginti, jeigu dar nesat bandę, tai yra Embrolis Light Creme Concentre. Žodžiu, veido kremas, primeris paruošti makiažui. Jeigu jūs dar jo neturit, tai yra tobula drėkinimo bomba jūsų odai. Ne tik, kad puikiai sudrėkins jūsų odą, bet ir paruoš makiažui. Toliau, kitas produktas, labai rekomenduoju išmėginti šitą naujieną iš Isadora. Pavadinimas yra No Compromise makiažo pagrindas. Labai gerai atrodo ant odos. Labai lengvas. Ir tai yra naujiena iš Isadoros. Maskavimas yra, sakyčiau, vidutinis ir kai užsitipi, net nesijaučia nieko ant veido. Spalva beje mano yra 3N. Tikrai labai labai gaiviai atrodo oda. Toliau kitas produktas, tikrai esat matę drauge šį maskuoklį iš L'Oreal. Fallible 24 Hour. Puikiai maskuoja, spalva yra oatmeal. Ir irgi lygiai taip pat net nesijaučia nieko ant odos. Violetiniai mėlyni paakiai tiesiog iškart dingsta. Pažiūrėkit štai. Toliau mano gyvenimo atradimas yra šis bronzeris iš Rimmel. Natural Bronzer pavadinimas. 002 atspalvis. Jis yra matinis, ne per pilkas. Ir šepetėliu per visą išorinę veido pusę įdengiu. Toliau mano rekomenduojami skaisteliukai iš Belle. Fresh Blush pavadinimas. Labai graži tokia koralinė, ružavai. Kokia jis buvo? Koralinė. Ir duoda tokią spindėsią veidui. Beje, šitą šepetėlį irgi žiūri rekomenduoju iš Essence. Kažkada pasiėmiau kažkokiam filmavimui draugo ir nuo to laiko, žinokit, visada naudoju. Toliau šią paletę esu rodžius TikTok'e tikrai 100%. Catrice Cosmetics moka paletė, labai gražios žemės spalvos. Yra ir blizgių, ir matinių, ir pigmentacija žiauriai gera. Aš pasimsiu štai šią ir tiesiog tokį lanką nubrėšiu ten, kur mano akidobė. Ir šiek tiek ryškesnės akis iškart. O vidiniuose akių kampučiuose, matot, va vienas jau yra. Pamaldojau štai šią blizgę spalvą. Ir tai atvers mano akį dar labiau. Ta prasme, pigmentacija yra... Neturiu žodžių. Pažiūrėkit, kaip blizga. Labai, labai gera paletė. Labai rekomenduoju. Pažiūrėkit. Šiek tiek išpurvinta paletė. Isadora paletė skaistalų, bronzerio ir highlighterio. Ji nėra nauja, bet aš čia kažkaip iš naujo atradau. Noriu panaudoti šitą highlighterį. Man jis taip patiko. Tokia šampaninė spalva. Ir iškart suteikia spindėsio gaivumo. Na, pavadinimas jos, pamiršo pavadinimą pasakyti. Face Sculpt 3-in-1 Palette. Face Sculptor. Lūpų pieštukas iš Deborah Contour and Lip Liner 02 atspalvis. Iš jis yra mano kasdienė duona. Kaip mano lūpų spalva, tik šiek tiek ryškesnė. Toblas pieštukas. Ir tada užbaigti makiažą iš Isadora Glossy Lip Treat, lūpų blizgis. Ir gerai sudrėkina lūpas. O, aš kiša daug. Ir labai gera kombinacija. Tobula. Na ką ir viskas, štai kokius produktus aš jums rekomenduoju išbandyti. Artėja Black Friday, tai mano rekomendacijos tokios. Tikiuosi patiko jums šis filmukas ir pasimatysim kitose.